verslumo mes siekiam savirealizacijos, kuri yra tam tikra tobulybė. Ir jinai iš vienos pusės žiūrint, atrodo, yra vedama materialinių paskatų. Bet iš kitos pusės tai yra ir dvasinės paskatos, nes jos tarpusavė yra labai susiję. Dėl to aplinkui šitą tobulybę, apie šitą misiją, link kurios mes judam, yra tie trikampiai, iš kurios pusės dvi pažiūrėsi, taip ir gali juos suprasti. Čia esame mes kaip individas, kuris save suvokia ir kaip siekianti kažko daugiau, ir save struktūravusi, ir po savęs paliekanti materialinę įtaką šitam pasaulyje, kažką sukurdamas, kažką palikdamas ir be abejo širdy veždamasis tam tikrą užpildą, kuris jį visur lydės. Kadangi tai yra kelionė, nes savirealizacija visą laiką yra kelionė, mes judame tarp etapų, kur pradžioje jie mums yra visiškai nepažinti ir nežinomi. Kai mes juos praeiname, mes pasiliekame tam tikrą struktūrą ir suvokimą, kas tai tas etapas buvo. Ir be abejo, toj struktūroje vėlgi išryškėja tiek dvasinis, tiek materialinis pradas. Ir mes kiekvienas išryškinam savaip ir pasiliekame savo interpretaciją. Ir labai šitam visam dalykai yra svarbu, kai mes judam prie kažkokio etapo, jisai mums atrodo kaip iššūkis ar problema, ir mes jį sugebam invertuoti į galimybę. Tai yra bet kokią tais problemą paversti galimybę. Tai dėl to aš ir uždėjau, kad tai pirmiausiai kelionė, nes ne viena sėkmės istorija nebuvo tiesi linija. Tai yra gausybė iššūkių, kuriuos reikia invertuoti į galimybės, visą laiką išlaikyti materialinio ir dvasinio prado balansą ir pasiekti tobulą savirealizaciją, kurios mes visi norim. Ir padėti pasiekti ją kitiem, nes verslas, kaip bebūtų, tai yra labai socialus darinys.